Vyčio ekipą. Taigi vietoj nenakomas pristatau komandos sudėtis. Šakių Vytis. Numeris 1 Paulius Galevičius. Numeris 2 Paulius Semaška. Numeris 5 Šarūnas Vingelis. Numeris 6 Erikas Jakštys. Numeris 11 Karolis Brusokas. Numeris 12 Justas Sakalauskas. Numeris 13 komandos kapitonas Marius Užupis. Numeris 14 Karolis Kokoška. Numeris 20 Modestas Žiūrėlis. Ir 24 Aurelijus Kutelis. Komandos vyriausiasis treneris Aurelijus Kučiauskas. Numeris 1 Stanas Koška. Numeris 3 Rokas Šimkevičius. Numeris 5 Vaidotas Pečiukas. Numeris 6 Ernestas Jonkus. Numeris 7 Simonas Serapūnas. Numeris 9 Arvydas Eikutavičius. Numeris 11 Laurynas Vačiukas. Numeris 13 Laurynas Mikalauskas. Numeris 17 Arvydas Kačinas. Ir numeris 20 komandos kapitonas Aidas Viršilas. Komandos vyriausiasis treneris Simonas Serapinas. Komandos asistentas Silvestras Stavinas. Šioms rungtynėms teisėjauja Martynas Karaliūnas, Justas Katauskas ir Donatas Dukus. Dabar visų prašysiu atsistoti, skambės Lietuvos nacionalinis himnas. Numeris 3 Rokas Šimkevičius. Numeris 5 Vaidotas Pečiukas. Numeris 6 Ernestas Jonkus. Numeris 11 Laurynas Lučinskas. Ir numeris 13 Laurynas Mikalauskas. Thank you.
Yeah.
stotelės gydymai visą komandose. Šakių komanda aikštė žengė 11-asis numeris Karolis Busokas, o Gargždų komanda 17-asis Arvydas Kalčinas ir 7-asis Simas Serapinas. Thank you.
nesportinę pažangą baudžiamas Šaltiniečių antrasis numeris Paulius Samoška. Keitimai Gargždų komandą aikštę sugrįžta 13 numeris Laurynas Mikulauskas ir 3 Rokas Šikevičius.
Pirmojas laikas, numeris 12, Justas Sakalauskas. Šarūnas Ilgelis, o Gargždų komandoje 9.
Arvydas Jakutavičius ir pirmasis Tadas Poška.
Pralaimėtojų šiandien nebus, bus ir pagodos prizas, o mes to ištrauksime, ateinama oficialus asmuo su plakate ir ištrauksime pralaimėjusius. Jau ištraukėm pirmąjį laimingą ir tai yra Ignas Janšauskas, turbūt Janšauskas. Yra toks, girdžiu iš Valacijų, kad yra taip Ignai prašoma pas mūsų vidurį, sudalyvausiu žaidimį ir jau matau, kad turime antrąjį laimingą ir tai yra Eglė Buntikytė. Ar turime Eglę? Prašom. Nebijokit, aikštelės vidurį, sužaisim žaidimą. Man reikės dviejų kamuolių. Taigi čiupkit po kamuolį. Ir žaidimo taisyklės yra gana paprastos. Kadangi vyrukas žais prieš merginą, biškai palengvinsim užduotį ir mergaitei bus lengviau. Taigi jūs turėsite. Vaikinui reikės įmesti tritaškį, baudos metimą ir iš pokrepšio. Merginai, dvi baudas ir iš pokrepšio. Kuris pirmas atlieks pas mane tai padaręs, tas ir laimės. Taip galime, mes palauksim, viskas gerai. Palauk. Prie vidurį teisingai, vienas vieną pusę, kitas į kitą. Taigi, 3, 2, 1, važiuojame. Kuris pramuš pirmasis šimtrečių. Štai, turime pirmąjį taiklų metimą. Taigi, taigi, greičiau. Ir štai, dar vienas taiklus metimas. Rezultatas 1-1. Antrasis taiklus metimas ir mergaitė labai mesti iš pokrepšio. Iš pokrepšio, greičiau. Greičiau. Yeah.
numeris 3 Romas Šimkevičius, trečiojas ne pažanga. Thank you.
Kristus.
sotas.
kortą. Šakių komanda, iš tiesų grįžta 24 numeris, Aurelijus Pukelis.